Kultūros ministrė iš pareigų atleido Panevėžio Juozo Miltinio dramos teatro direktorių Liną Zaikauską. Toks sprendimas priimtas dėl seksualinio priekabiavimo prie darbuotojos ir neatėjimo į darbą. Ministerija tyrimą pradėjo po to, kai gavo aktorės Erikos Račkytės skundą dėl vadovo seksualinių priekabių. Ministerijos sudaryta tyrimo komisija nustatė ir kitų pažeidimų. Linas Zaikauskas naudojosi darbinio automobilio asmeniniams reikalams, painiojo viešus ir privačius interesus, nenusišalino įdarbindamas žmoną. Teatre. Šiuo metu atostogaujantis Zaikauskas jam mestus kaltinimus anksčiau neigė. Konstatuoti du šiurkštus darbo drausmės pažeidimai, už kuriuos Miltinio teatro direktorius ir atleidžiamas. Nustatėte ir daugiau pažeidimų. Kas buvo nustatyta, kaip elgėsi vadovas? Taip, tai buvo sistemingi irgi viešųjų privačių interesų nepaisimai, tai yra nenusišalintai darbinant teatre savo šeimos narį, savo žmoną, taip pat teatro transporto naudojimas asmeniniais tikslais ir eilė kitų pažeidimų. Darbuotojus išnaudoja netgi kaip, na, savo padėjėjus asmeninius, ar ne? Taip, yra daug visokių pažeidimų, tai tiesiog dabar nereikėtų galbūt leistis į detales, tiesiog yra pakankamai tų pažeidimų, kurių pasekoje iš tikrųjų teko atleisti šį darbo vadovą. Ar tie pažeidimai tęsiasi eilę metų? Ar... Mes tyrėme tik tai paskutinį laikotarpį po skundo pasirodymo, tai mes atlikome tą darbą būtent paskutiniu laikotarpiu. Vis ragindavo įmylėt, bučiuot, kol, aišku, aš atsisakydavau ir man net padėdavo mano personažas to išvengti, nes jis nesuprasdavo paprasto ne. Ir sakydavo, tai galim nedaryti spektaklio. Ir, nu, po to buvo išsakytos sąlygos, kad po premjeros reikės su juo permiegoti. Paimė iš karto už veido, už kūno, pradėjo liesti, grabinėti, kišti liežuvį į burną. Laižyti veidą ir aš įsikabinau visus svorių jo rankas, kad atplėšti, bet mano net kojas ar atabalau, tai prasme mano fizinio svorio neužteko atplėšti jo.